Tai stovim čia dėl to, kad čia iš šitos naujos Vilniaus geležinkelio stoties buvo išgabenti mano tėvai, seneliai kartu su kitais tremtiniais daugiau kaip 5000 km į Sibirą prie Krasnojarsko, kur praleido sunkų dešimtmetį. Tuose gyvuliniuose vagonuose po 10-15 šeimų, apie 40 daugiau žmonių buvo sugrūsti be maisto, be higieninių dalykų. Ir apie 3 savaitės keliavo iš šitos stoties iš Lietuvos iki Krasnojarsko. Kai kurie žmonės mirė, buvo tiesiog išmetami, paguldomi šalia vagonų. Priežastys buvo labai įvairios. Pirma, tai, kad sovietai norėjo tiesiog pigios darbo jėgos. Tai, kad jie norėjo suardyti tą sluoksnį Lietuvos žmonių, kurie mylėjo savo tėvynę, kurie jai dirbo. Galbūt tokios priežastys, kad mano seneliai tėvai taip pat rėmė partizanus, kovojusius už Lietuvos laisvę, kovojus beveik 10 metų. Ir ta kova buvo mūsų pagrindas toliau siekti nepriklausomos demokratinės Lietuvos. Mums labai svarbu, kad ateinančios priešakinės pajėgos alijanso būtų čia Lietuvoje, nes mes dalyvaujame įvairiose operacijose, misijose ten, kur reikia alijansui, ir tada, kada mums reikia pagalbos, mes turim sulaukime savo sąjungininkų pagalbos. Ir Lietuvos žmonės mato, kad mes esam vieningi ir bet koks agresorius supranta, kad mes esam vienas už visus ir visi už vieną. Aš manau, kad mes negalim pamiršti savo istorijos ir mes turim prisiminti ir turim būti pasiruošę apginti savo laisvę, demokratiją ir ne tik stiprindami kariuomenę. Kiekvienas iš mūsų turim būti pasiruošę ginti tėvynę ir neleisti jokiam agresoriui tikėtis, kad jis gali peržengti mūsų valstybės sienas.